Reddite labai daug yra irgi gerų pokalbių, sako, aš naudoju dirbtinį intelektą, bet aš nesakau vadovui, nes bijau, kad aš dabar, kur darbui užtrukdavo 5 dienas, aš per 3 padarau ir kad jis, nu, sakys, tu 4 ir mokėsi dabar tam. Nes jeigu bus darbuotojas vienas, kuris atlieka darbą per 2 dienas, o kitas atlieka per pusdienį, tai čia sunkus darbas nebėra vertybė. Ir pailsėjęs ir laimingas darbas prie to paties. Kokie yra būdai, kaip su ta technologija elgtis, nes mes kiekvienas galim duoti užklausą, dabar duok man kažkokius argumentus. Bet kad tam yra skirtingi stiliai, kaip galima, perspektyvos, nes gali vėl tie argumentai būti ar kaip sako advokatas, ar kaip marketingistas, sakytų, arba Elonas Muskas. Tokie pavyzdžiai, ką duoda, ir duoda norą gilintis giliau ir supras, kur tos limitacijos. O kur galimybės, kaip konkrečiai pas mus rytyje panaudoti. Kai atsirado skaičiuotuvui, mes nustojom skaičiuoti. Ne? Mes vis tiek žinome pagrindus, skaičiuojam, bet mes pradėjom skaičiuoti sudėtingesnės formulės. Daugiau logikos turėjome jums. Toje vietą atsimenat prieš 10 metų, kai mes Facebook atsus turėdavom pirkti, viskas veikdavo, bileką paleidė, ten puikiai konvertuoja, pigus, gerai. Geri laikai. Geri laikai buvo. Dabar jau žinom, turim sėst galvoti, pirkti agentūrą, tas yra brangu, nes iškilo kokybės standartas vartotojo. Tai lygiai taip pat ir su švietimu šitose vietose, mes galbūt darbuotojų nebeturim arba agentūrų limituot, kad jie už čia viską patys ranka imtų rašytų, nu tas pats, kas čia į biblioteko eit ir kad bibliotekoje googlint bandytų informacijos iško. Tai romantika, kad vis savaitės tik knygas vardyt tenai, bet nu, jeigu Google gali per 2 minutes tą patį surasti, tai kam to reikia. Laidos idėjinis partneris – advokatų profesinė bendrija Prevens. Naujos kartos – verslo advokatų kontora. Board Member Mentality. Sveiki Prevens podcasto klausytojai ir žiūrovai. Šiandieną pas mūsų svečiuose YAI įkūrėjas Antanas Bernatonis. Kviečiu klausyti ir žiūrėti. Man atrodo, kad visai įdomus laikas pas tave yra gyvenime. Iššokai tam tikrą... Mes jau pradedame, ne? Neaišku, nuo kurias vietas, žinok, okay. Pradėsim, bet ar šitas laikas tau leidžia atsipalaiduoti, nes bandau šiek tiek dekonstruoti, ką mačiau ir pasakysiu, galbūt klystu, galbūt ne. Iššokai tokį labai įdomų laikotarpį turbūt asmeniškai pačiam, ar ne? Tai yra toks tampi reikalingas ir įdomus labai daugeliui žmonių, tas yra ir akivaizdu ir matoma. Kaip su tuo dabar reikia tvarkytis, ar ne, ir kiek tu, ir kaip tu realiai jautiesi vat, šiai dienai tokiam turbūt nu, įdomiam laikotarpį savo. Būtum paklausęs praeitą savaitę, būtų vienas atsakymas, dabar biškai kitas, nes savaitgalis papo buvau, tai buvo atsigavimas, bet kaip ir sakai, labai greitai viskas pasikeitė. Apie tą dirbtinį intelektą kalbam jau kurį laiką, keli metai jau, kai tame esu, dabar šiemet viskas sprogo ir tų kalbėtojų apie tai buvo labai daug, bet... Būtent per rudenį, ypatingai nuo rugpjūčio, nuo rugsėjo, taip labiau iki dabar tas tempas toks augo ir atrodo, kad jau rugsėjis yra labai didelis, tai jis dar spalį pasidvigubina ir dabar lapkritį, iš viso tas tempas labai didžiulis, tai yra tokia, dar pačiam, jeigu labai atvirai, labai sunku susiprasti, kas čia vyksta. Mhm. Tai jautiesi, kaip pasakyti, jautiesi tokiam, žinai, būna, esi pagautas kartais tokioj eigoj, kur tu galbūt eini, energijos daug, dar nežinai, ar tu jos netekai, nežinai, ar perdegi ir turbūt ir persipini, ar ne, daug tokių jausmų. Būtent, nes ir labai, ir, kaip ir sakai, labai daug ir jausmų, ir įdomu tas yra, ir ten yra augimas, ir visiems reikia, visiems įdomu, tas labai ir įdomu, ir tada kartais sustoja toks, ar aš čia pavargęs jaučiuos, ar aš čia noriu sustoti labiau, ar aš čia kaip tik noriu dar didinti tempą. Ką čia daryti, toks chaosas, labai geras pavyzdys, kai surfinė yra tas jausmas, kai tu nukrenti ir tave įtraukia banga ir truputį vers pradeda ir tu vis tiek dar varai surfinti, bet nežinai, kada čia sustoti reikia, kada vis dar tęst nori, kiek nusibrozdinti tenai reikia. Tai dabar tas geriausias turbūt žodis, jis chaosas, tai jisai nebūtinai iš blogos perspektyvos. Jis labai įdomus, bet apie tą perdegimą ir balansavimą šitoje vietoje labai, labai reikia atkreipti dėmesį, nes kiekvienas esam perdegę ne vieną kartą, aš lygiai taip pat, ir dabar jau tada bandai atpažinti, kurioje vietoje ta yra riba, kur jau čia galbūt reikia daugiau sakyti ne. Mhm.
Kaip tas vaikas ežere su mėlynom lūpom ir sako, visas dreba, sako, jo, aš dar noriu pasimaudyti. Tai dar taip gal neįvardinčiau, nes tikrai tas yra įdomu ir šitoje vietoje, jeigu nepatiktų tiesiog ir arba ne būtų per daug tiesiog ir sustotum, bet tas ir atsiranda organiškas ir tvarkymasis. Nu, bet žiūrėk, dabar bekalbėjom, šitą tu fainai pabrėžiai tą dalį, bet ne visiems gyvenime pavyksta patekti į tokį sūkurį, ar ne? Tai va, tu galėtum pasidalinti tu asmeniškai, ką patiri skambučių prasme, konferencijų prasme, užklausų, į kurias tu dar nespėjai atsakyti, nes tema karšta ir vis tik tai nu, pasimatė, kažkaip tai atsiskyrė ta grupė, kuri tapo niekam neįdomi ir tų žmonių, į kuriuos kreipiasi, vis tik tai nėra daug, kurie gali padėti ir atsiliepimai apie tave eina tie geri, pozityvus, kad verslas gauna vertę mokymuose, yra skaičiai ir visa kita, bet vat apie, nu, vėlgi kalbant apie konkrečias situacijas, skaičius, kasdienybėj, tai kaip tai atrodė, nu, vat kaip prasidėjo ir galbūt dar dabar tebesitės? Mm. Tai pradžioje viskas buvo gan ramiai. Kelioms kolegoms pravedžiau tiesiog mokymus, pasikvietė ten, sakau, jeigu ką parekomenduokit. Tai čia laikotarpis kada buvo? Čia buvo apie birželio, gegužės mėnesį. Tai tada jie parekomendavo keliams savo kolegoms, tada ir jie pasikvietė ten kitos kelios įmonės papasakyti. Ir aš tuo metu toks galvojau, ką aš čia pasakosiu, viską ir šiaip ar taip žino. Ir aš, kas aš toks apskritai, kad pasakočiau, aš nesu tenai nei duomenų analitikas, nei mašininio mokymosi specialistas. Aš tiesiog tas esu praktikas, kuri kaip išnaudoti tą, ne, kaip galima naudoti. Catch me if you can. Ir pradėjo, ir nusakau, kažką galiu papasakot, ką aš suprantu, ir paaiškėjo, kad kaip tik niekas nieko nesupranta, visi apie tai garsiai kalba, bet kaip man praktiškai imti ir panaudoti tos įrankas, to yra trūkumas tų žinių. Ir šitoje vietoje tas ir prasidėjo, kaip sakai, gerai labai atsisijojo, tai ir tie, kurie yra kažkokie feikai, tie, kurie ten kaip tik kalba labai protingai ir patys savo fainai yra, bet niekas kiti nesupranta. Ir atsirado pasiliko tie keli žmonės, kuriuos nori matyti visose konferencijose, kuriuose visi nori įmonės kviestis. Ir tas ir prasidėjo toks po truputį pompuotis. Tai pradžioj tada žiūrėjo, okei, čia gal ir galima daryti, nes vis daugiau tų užklausų pradėjo eiti. Tada vėl pradėjau aktyviau LinkedIn'e komunikuoti ir tada LinkedIn'e, kai komunikuoja ir kiti pamato, labai daug rekomendacijų pradėjo eiti. Ir dabar mes kaip tik darėm analizę su kolega, kiek ten yra outboundų, kiek inboundų ir kiek per rekomendaciją žmonių atėjusių. Tai tų inboundų rekomendacijų žmonių buvo neįtikėtinai daugiau ir kokie skaičiai. Ir aš galiu pasakyti šiandien, va, pavyzdžiui, aš turiu jau dabar per paskutinę pusvalandį, kol mokymus vadžiu, turiu 6 neatsakytus skambučius. Turiu kokius 20-30 elektroninių laiškų vien aš jau nežinau, kiek kolegos gauna, aš stengiuosi viską dabar numetinėti į deleguoti. Ir šitoje vietoje, jo, ta delegacija irgi jinai sunki, nes tada tu, žinai, vėl rizikuoji, nes nori dažniausiai tavęs, bet tu turi pasakyti, kad okei, aš garantuoju, kad kokybė ne tik tai aš tokią galiu atnešti, bet mano kolegos irgi gali. Ir šitoje vietoje, jeigu taip skaičiais reikėtų pasakyti, būtų sunku, tai vakar vien vakare grįžus, per kelias valandas jau grįžau, atsidariau kompiuterį dirbti, nes vėl visą dieną vedžiau mokymus, turėjau 7-8 LinkedIn'e naujas žinutės žmonių, kurie nori tiesiog ateiti pas mus ir mokytis, nes gavau rekomendacijas iš renginių. Tada vakar dienos metu irgi vedžiau Lietuvos oro uostams mokymus, tai vien kol jiems pasidėjęs telefoną šalia ir žiūri, jis vibruoja, sukasi tenai tiesiog, nes kas 3 minutės kažkas skambina, tai iš tikrųjų tas skaičiais, aš negalėčiau vardinti, kiek ten tų naujų skambučių gaunu, kiek e-mailų, bet tai yra labai labai didelis skaičiai ir tą suspėti dabar sugaudyti, tampa sunku. Tai tas ir įdomu, ir vadinasi, kažkas teisingo, nu, kaip ir pats sakėjai, aš jums mokymų dar jokių nevedžiau, panašiai, bet tokio iš kažko girdėjai. Ir nu, tas ir sako, tai vėl šitoje vietoje, mes nebandom protingesni pasirodyti negu esame. Ne, vedėjai buvo mūsų komandos dalis, tai ir gyvi atsiliepimai. Tai mes po laidos galėsim papasakoti. Gerai. Šiaip labai, labai teigiamai atsiliepia. Dar šiek tiek tą temą pagvildenant, tai ar buvo bent kiek nors prognozuota, kad taip gali būti dabar, vat, iš retrospektyviai pasižiūrėjus jau į praeitį? Jo, vis tiek pradėjai, aš įsivaizduoju, buvo taip, tu pradėjai domėtis, rašyti, gilinti žinias, tai buvo keli metai atgal. Tema dar buvo tokia, jau apie ją kalbėjo, bet jinai tikrai neturėjo tokio proveržio. Vat vėlgi šiek tiek grįžtant atgal buvo matymas, kad vis tik tai laiku pradėjai, nu prognozavai ir ganėtinai greitai nuišokai tokį, žinai, centrifugą, kuri jau čia sukasi ir ganėtinai nelengva daras.
Ja, tai vėl ta perspektyva, kokia buvo, tikrai negalvau, kad eisiu tokia kaip ir rinka edukacijos. Žinau, kad tikrai būsiu toje srityje, nes man jinai pačiam yra labai įdomi ir aš dėl to iš finansinių technologijų ir perėjau į dirbtinį intelektą, nes man, mane pati labai veža visą tai. Ir bet kaip prognozijos, kokios jas buvo, galvau, tiesiog tai bus įrankiai, nu, ką patys bildinsim. Tokius hands-on įrankiais, kuriuos galim tada skeilinti, bet geras pasakymas Navalio yra, sako, build things that don't scale. Ir ką, kur mes dabar ir esam. Tai aišku, ateina iš to ir įrankiai ir taip toliau, bet niekad nebūčiau scenarijui suplanavęs, kad būsiu šitam taške, kur esu ir net kai pradėjau tos mokymus daryti. Kai mes jau galvom, okei, okay, reikia kažkokį ir juridinį vienetą gal atidarinėti, jungti ir prie šitos vietos. Tai net ir tuo metu aš galvojau, nu jeigu turėsim va, per mėnesį kokius 5-10 mokymų, čia jau bus labai gerai. Dabar vien šią savaitę aš turiu gal 9 mokymus, pranešimus ir panašiai. Tai ne, jokiam scenarijui nebūčiau įsivaizdavęs, kad gali būti tiek dėmesio, susidomėjimo ten tiek iš medijos, tiek iš verslų ir tie verslai skirtingi. Ir kad jie po to, irgi mes kiekvienas turime to savo nevisavertiškumo kažkokio. Ne, čia, nu, vertinga, man, žinau, kad vertinga ir taip toliau, bet kai visi ten akim išpestom, iš karto po vienų mokymų jau iš karto antrus, dar per tuos pirmus jau ima ir rezervuojasi laiką, nežino, kad užimtumas yra didelis, tai jo, tai džiaugiasi, nes vėl šitoje vietoje mes turbūt tą kažkaip racionaliau įvertint galėsim po 2 metų, kaip lygiai taip pat ir tu turbūt įmonėje, ne, kaip prasidėjo ten kūrimas, jos yra vienos perspektyvos, tada kažkuriuo metu būna greitas augimas. Arba būna kaip tik vieni iššūkiai, kiti iššūkiai ir kai mes verdame visame tame yra tą suvokti, kas vyksta gan sudėtinga, nes tiesiog mes užsisukę ratelį. O kai tada žengiam žingsnį į šoną arba pasižiūrime perspektyvoje kelių mėnesių, kas čia dabar vyksta ir kur buvau prieš tai, nu toks taip pagalvoju, wow, čia gyvenimas ir nieko kito nepasakysi, kaip jisai sudėlioja dalykus ir kartais yra krūva atsitiktinumų, kurie ima, atsitinka ir to kas belieka. Dėkot ir toliau. Pastatei save į padėtį, kad turėtum tokį šansą, turbūt su pasirinktą sritim ir dėmesio centru. O kalbė apie įvairaus dydžio verslų poreikį, įmanoma jį kažkaip apibrėžti, į kur susiveda ir kokie yra dažniausiai klausimai ir ko griebėsi dabar verslai kreipdamės ar ne, nes mes patikslinam ir savo klausytojui, kad mes kalbam apie tavo vertės pasiūlymą, galbūt jį dar ir pats ir patikslin, kad aš neinterpretuočiau ar ne, kokį vertės pasiūlymą sukuriat verslui ir tada vat, kokius klausimus gaunat iš tų verslų įvairiausių industrijų, įvairiausių sektorių, kokie ateina klausimai, kokius talčiukus jie ten susideda. Šitoje vietoje turbūt tas vertės pasiūlymas ateina iš skausmo, kuris yra iš problemos. Ir kokia yra labai aiški problema, kad mes visi jau supratom, kad dirbtinio intelekto reikia ir to kartuot niekam nereikia. Klausimas yra, kaip man praktiškai čia ir dabar išnaudoti jį, kaip įgalint darbuotojus, kad naudotų. Nes daug kas pardavinė sistema, daug kas sako, automatizuojam viską, visi sako, duok mums įrankių, kokių naudot. Ir dažniausiai kokia yra problema, kad įmonė sako, mes nu, tiesiog nežinom. O kaip mums praktiškai čia ir dabar paliesti? Daug apie tai visur visose konferencijose kalba, bet visi kažką kažkur. Mes ir ateinam ir mes labai aiškiai sakom, nereikia kažkokių sudėtingų jums programų pirk. Nereikia prenumeratų visų. Čia ir dabar pirmas, mes tokį savo šabloną pristatėm, pirmą reikia suprasti, ne, kur yra galimybės, limitacijos ir tada taip žingsnis po žingsnio prisiliesti prie to, ką mes turime jau dabar šalia. Tikslui siekiant, ne iš kažkur, bet išsiskaidom savo procesą ir koks yra mūsų tikslas. Ar mes norim taupyti kaštus, ar atlikti kokybiškiau užduotis, ar darbuotojų produktyvumų išauginti ir šitoje vietoje tada pradėti čiupinėti programą, o ką aš čia ir dabar galiu pats priliesti ir ką pats darbuotojas priliesti. Mes labai kreipiam šitą perspektyvą per darbuotoją. Ir vertės, jo, tai jeigu trumpai tas vertės pasiūlymas, kur ateina, mes padedam įmonėm praktiškai išnaudoti dirbtinio intelekto įrankius per workshopų pavidalu. Ir tada toje vietoje mes irgi sakėm, kokie klausimai ateina, ne, buvo klausimas iš įmonių. Ir šitoje vietoje labai yra įdomu, nes yra kai kur specifinės pagal industrijas tam tikros problemos, bet kurios vėl labai galiausiai susiveda į bendrą dalyką. Tai yra keli tie klausimai, kurie ateina, sako, visų pirma vadovai, ko klausia, nes dažniausiai kaip tie mokymai ateina, yra kažkoks vienas užsivedęs vadovas, kuris to domis ir sako, mes norim. Ir jis tada stumia tą idėją savo valdyboje ir tada jau jie pasiema mus. Ir mes šitoje vietoje ateinam ir tas vadovas dažniausiai labai fainai yra, bet kokia yra problema, kad patys darbuotojai dažnai bijo tiesiog tos technologijos, kad čia mane pakeis,
Reddit'e labai daug yra irgi gerų pokalbių, sako, aš naudoju dirbtinį intelektą, bet aš nesakau vadovui, nes bijau, kad aš dabar, kur darbui ištrukdavo 5 dienas, aš per 3 padarau ir kad jis, sakys, tu išturis ir mokėsi dabar tau. Tai geriau nesakys, tai yra tos daug baimės, kad čia, o čia naudoju dirbtinį intelektą ir kai kurie patys net ir vadovai, ką sako, kad čia, o kaip patikrinti, ar čia nesinaudoju čia GPT. Tai tu atleis žmonės, jeigu nenaudos, tiesiog, bus būtent. Kitaip, bus kita medalio, bus labai, labai greitai, bus priešinsis ir bus, kas nesipriešins, manau. Nes jeigu bus darbuotojas vienas, kuris atlieka darbą per 2 dienas, o kitas atlieka per pusdienį, tai čia sunkus darbas nebėra vertybė. Kažkokia. Ir pailsėjęs ir laimingas darbas prie to paties. Ir galės atlikti daugiau per tą patį laiką ir kokybę, ne tik tai laikas atsiranda šitoje vietoje, bet ir kokybės standartas. Kaip svarbus žingsnis. Tai va, ir ką ateina įmonės, tai pirmas, kad darbuotojai bijo tos technologijos ir kas irgi per mūsų mokymus visada sako, kodėl pas tave toks ilgas įvadas būna. Mes tiesiog norim išmokyti mus kaip, nu aš jums galiu viską labai gerai išaiškinti, bet tada jūs vėl bus paaiškinti ir toliau nenaudosit. Ką duoda įvadas? Jis įvadas toks duoda susidraugavimą, susipažinimą, šiek tiek atsipalaidavimą, kad o aš galiu. Nepriklausomai nuo to, kokia mano technologinė patirtis, aš galiu pabandyti. Ir tada mes einam prie metodų, kur tada jau atsiranda klausimas ir gal įdomu, tada atsiranda workshopas, kurie jau prisiliečia prie viso to ir sako, aha. Ir to dramblio nebelieka. Ir dramblio nebelieka ir jie tada, aš irgi užduotis būna ar jokingos, labiau profesinės, toks kombinacija visada, kad tai būtų patirtis daugiau, ne tik tai mokymai. Nes yra daug organizacijų, kaip jos veikia, jos tiesiog turi nusiperka, yra problema, nusiperka prenumeratą, kažkokį įrankį numetą, dabar darbuotojai naudokit. Štokila kita problema, tada kita kažkokia programa, dabar šitą naudokit. Ir dienos pabaigoje visi darbuotojai ekstra toliau naudoja. Tai ne taip turi kilti iš jų noras ir kai jie pradeda naudoti ir kai tampa, pavadinkim, komandui, tu ką nenaudoji, ar čia GPT, ar Bardo, ar kažkokio kito, ne, nu tai pabandyti reikia ir tada per tą jie išmoks. Ir šitoje vietoje labai įdomus dalykai, nes yra visi tokie tech savvy žmonės, kur mes sakom tik tai jie. Bet šitoje vietoje labai man patinka, nes kai kurios organizacijose yra vyresnės auditorijos, yra tenai kuriam kempiam šiam metų žmonėm. Ir yra, kurie gazinas, bet jie pabando ir jiem pavyksta, kas dažnai su kitom technologijom sunku būna. Ir jie tada, kai taip, tapo vieni mano mėgstamiausių vartotojų, nes jie nori klausų ir jie tikrai užsirašinė, nes būna tie, kur pasikelia, čia viskas žinau. Yeah. Bet, ir kai jums reikia, ne, čia nesigauna, čia aš pats padariu. Ir čia tas ego jau žaidžia. Ir tada vyresni žmonės dažniausiai to ego tiek neturi. Vėl priklauso kokie, bet jie tada išbando, jiems smalsiau, jie turi daugiau klausimų ir nebijo klausti, nebijo klyst, bet dėl to ir rezultatus kartais turi. Tai aišku, mums lengviau visą tą pasiekt, čia derinimas yra. Bet, jo, tai čia pirma ta problema yra, iš darbuotojų žinių. Tai yra ta, bendrai žiūrint, yra tam tikra atskirtis ir informacijos vakumas turbūt, ar ne, kuris gazdina būtent darbuotojus komandas prisiliest prie to, ar ne, prisipratinti, įsipratinti. O kaip pačių vadovo auditorijos, jeigu, sakykime, tas workshopas su vadovų lygyje ir su pažengusiais vartotojais, kas, koks ten tada vertės pasiūlymas ateina iš jūsų ir kokie klausimai, kokios diskusijos, nu, va, šiek tiek tokio galbūt problematikos, ar ne, nes tai irgi šiek tiek parodo, kuria kryptim reikia judėti tie klausimai. Tai vėl, vadovo problema dažniausiai būna, kaip man pirmų implementuoti komandą ir dažniausiai vėl mes jau žinom tuos įrankius, visi jau ChatGPT naudoja daugiau mažiau, kaip pavyzdį, bet dažniausiai kokia problema kilo, o kam aš konkrečiai galiu panaudoti. Kad naudoti galiu žinau, o kam galiu naudoti. Vienas klausimas būna, kitas klausimas, o tai kaip? Kaip man to darbuotojams padėti? Tai dabar va, pavyzdžiui, tai ir jiems prasideda viskas nuo to paties, kad jie patys turi suprasti, pirma, kaip patys gali naudoti, antras žingsnis yra kaip deleguoti kolegoms. Tai šito vietoj ir mes turėjom viešus vadovų mokymus, kurie ten soldautinti buvo ir, pavyzdžiui, ten labai didelė Lietuvos įmonė, viena tenai top didžiausių įmonių ir jų vadovų komandai vedžiau ir po to jau tų vadovų vadovė rašo man kitą dieną po to mokymu, sako, tam neįsivaizduoju, kas dėjos po mokymu. Visi sako, man kokias ataskaitas siuntė, kokius ten sugeneruotus dalykus, viskas sako, daug atėjo įdomesnė atsakymai, įsitraukimas, kokybė, greitis ir vos po kelių valandų mokymų. Kai jau pradėta tada dar labiau plikuoti, vėl kita kokybė ateina. Tai šitoje vietoje yra tas žingsnis po žingsnio, bet vadovai, tai darbuotojai yra, kaip darbuotojai atlieka tam tikras specifines funkcijas. Vadovas irgi turi savo funkcijas, bet jo pagrindė dalykas yra įgalinti darbuotojai, da, įgalinti komandą, kad jinai pilnai atskleistų savo potencialą. Tai kaip tą padaryti? Suvokimui, jisai tada ir neša tą atsakomybę. Tai šitoje vietoje šitų konkrečių klausimų ir būna.
kaip aš savo strategiją galiu, kaip motivuoti darbuotojus galiu ir nuo to, kaip tada implementuoti ir jiems padėti paskatinti. Mhm. Dar buvai visai neseniai teisininkų, ar ne, metiniai konferencijoje. Vėlgi, gal tas epizodas tavo nebuvo labai didelis, bet gal kažkiek išsinešiai, kaip tau pasirodė teisininkų bendruomenės lygis, supratimas, įsigilinimas ir gal tu matei daugiau, ar ne, kiek mūsų industrija yra susipažinusi su įrankiais ir specifika. Tai jo, teisininkai vienai par kitaip tai atrodo gan konservatyvi, pavadinkime, rinka ar panašiai, bet šitoje vietoje daug to panaudojimo atsiranda, šitos vietos jūs vėl keliat klausimus dėl saugumo dažnai. Bet šitoje vietoje tikrai, aš sakyčiau, iš teisininkai, kad jie pakankamai pažengė yra šitoj rinkoje, nes vien iš to naudojimo, nes jie žino, kad valandą skaičiuoti reikia, ir jeigu aš galiu mažiau valandų dirbti, bet tą patį apmokestinimą daryti, tai vėl tas yra iš karto nauda. Kaip tas darbuotojas bijo, tris dienas dirba, bet už penkias išrašysiu. Tai yra tas momentas, nes tiesiog jūsų pats mąstymas yra analitinis toksai ir per rezultatą dažnai. Kad kaip galima daryti ir tas labai pasijaučia ir būtent dirbant su ypatingai dideliais kalbos modeliais. Kad ten yra kartais, yra, ką aš mokau, yra technikos, yra metodikos. Tai jūs jau jį, pavadinkim, atsinešat kitoms sritims su savimi. Tai dėl to aš kad visada lengviau būna dirbti. Bendrai, teisininkams tai dar daug tų mokymų nevedžiau, bet jau ateina, tai patų žinučiai jau kreipiasi daug, kas sako, kad norime. Ne, ypač ir juniorams, ir vadovams, nes ką svarbu suprasti apie dirbtinį intelektą, jisai ateina mums padėti ne tik tai atlikti tam tikrų užduočių. Ir mums nereikia tikėti didelių rezultatų tom užduotims, jeigu ir tom, bet ir mąstymui, kaip mes galime spręsti problemą tam tikrą, kokiu kampu, požiūrį mums duoda, kaip galim plėsti tą verslą, ką galime pagerinti ir štai vietų ir vadovams, kaip jos kalbėjom, tai yra didžiulė nauda, kai duoda kitą perspektyvą, jeigu aš neturiu su kuo padiskutuoti. Teisininką atžvilgiu šitoje rinkoje, vėl tas ateisiai atsineša ir grėsmės, mes matėm visi tą pavyzdį, kur buvo su Amerikoje, su bylom išgalvotom, tai jis labai užtikrintai duoda tos neteisingus atsakymus, tai dėl to vietoj tokie pavyzdžiai, ką duoda, jie duoda norą gilintis giliau ir supras, kur tos limitacijos, o kur galimybės, kaip konkrečiai pas mus rytyje panaudo. Šitoje vietoj įdomu, kad skirtingom bangom eina, ten tie visokio, buvo labai pas mane daug logistikos įmonių atėjusių. Nežinau net kodėl, bet jiems ir daug logistikos įmonių pradėjo eiti ir jiems tenai įdomu ir faina. Nu, natūralu, jos yra labai orientuotos į kaštų taupimo optimizaciją, jeigu nu, dažniausiai teisingo įmastančios, jos labai žiūri tos visus dalykus ten turbūt, nenoriu sureikšminti jų, bet jie tikrai moka skaičiuot iki labai didelių detalių, jeigu jų Excelius pamatyti, tai jie yra įspūdingi. Šiaip, tai dėl to, aš manau, kad dėl to gal jie ir galėjo čia dar ateiti, nes matė, iškart pamatė, kad čia yra galimybė dar atrasti ekstra maržą kažkur. Tai šitoje vietoje labai daug vienu metu. Tada farmacininkai buvo, atrodo, na, aš kaip tik galvau, kaip pradžiojau, kad bus tai technologijo įmonės. Tai ir jų yra nemažai, bet dabar, va, kas matosi, vėl advokatų tada ateina kontoros, kurios nori bendradarbiauti, kurios mato tą potencialą, nes vėlgi, kai tu atsižvelgi tos grėsmės, kurios ateina su dirbtiniu intelektu, jums atsineša labai daug galimybių kontoroms, nes jūs būsite tie, kurie sprendžia, kurie bando apsaugoti nuo to, tai bus viena pusė technologija, o kita teisinė pusė. Tai vėl tas atsineša ir galimybės, tai vėl per tos mokymus, ką mes ir bandom paliesti, tai ne tik tai ten kažkokia žuvis duoti, kad naudok šitą metodiką, šitą įrankį, kad ten padarytum šitą užduotį, bet tu gauni ir supratimą, kaip ir naudoti, bet kokias ir man papildomas galimybės tai atsineša, kaip verslui. Ne, aš manau, kad dabar ta tokia galbūt dar yra švietimo stadija rinkoje, kur reikia suvienodinti tam tikrą žinių lygį, tam tikro naujos technologijos įsivesti, prisipratinti ir tai dar kažkuris laikas galbūt yra konkurencinis pranašumas, ar ne, ir paskui tai taps kasdienybė. Ir tada įdomu kalbėti, kaip tu matai sekančius rinkos vystymosi etapus, nes dabartinis etapas jis yra atpalaiduoja, nu, kas turbūt tinkamai žiūri, tai šiek tiek atpalaiduoja, optimizuoja, gal net nuramina, leidžia daugiau kvepuoti čia abstrakčiom frazėm kalbant, bet tikrai protingai naudojant labai daug nusiema dalykų ir sakau, aš tai vieną įprotį, kurį išsinešiau dar labai anksti, tai vienas geriausių yra šiaip pasikalbėti su dirbtinio intelekto ar ne robotais ir gauti generinę bendrą informaciją, plėsti akiratį, net ir kažkada bylų strategijoje išsišnekėjus ten 5-6 minutei,
pasiūlė tokių dalykų, kur turbūt nebūtum nuėjęs ir tai yra labai tokie tikrai keičiantis dalykai, kai tu prieini greičiau prie tam tikros informacijos, bet tavęs tikrai nešalina iš visos grandinės ir ten baimė. Tas, kas turi baimės ir jeigu vis dar bijo, tai aš manau, čia vat yra didesnė problema negu imti naudoti, bet čia uždarant šitą mano monologą ir perinant prie to, būsim apsišvietę, įgudę, kas bus toliau? Jo, tai vėl šitoje vietoje, man patinka dar atliepiant šiek tiek į tavo ten tą mintį, kad labai daug kalba apie tą žmogaus pakeitimą. Mes net savo agentūrai ką pasakėme, kad dirbtinis intelektas įgalins žmogaus potencialą. Tikrai bus tų pakeistų, kurie tingesnė, norės prisitaikyti, bet į labiausiai, kur vertėtais įgalinant mūsų potencialą, nes mes jau vien save pažįstam. Jeigu mes ryte šiek tiek anksčiau atsikeltume, jeigu mažiau scrollintume, jeigu daugiau knygų skaitytume, jau koks mūsų šaukt potencialas. Ir šitoje vietoje dirbtinis intelektas vėl atsineša, kaip ir sakai, padiskutuoji su juo, pasikalbė, kad labai geras čia įrogis tavo pavyzdys. Ir daug kas, va, mano mama dabar irgi ten, jinai poroms padeda, ten mokymus veda, sako, prieš problemas spręsdami, ten kažkur įdomi, pasikalbė, kad su dirbtiniu intelektu, ką jis pasiūlys su sprendimus. Nes jis duos tą požiūrio kampų, kurie nebūtinai bus galutiniai, bet jie mums leis išsišnekėti, pamatyti, va, deryboms kokioms. Jeigu turėsime, žinom, argumentacijai, ką mes per mokymus visada ką darau, tai produktus, pavyzdžiui, kai kuriam, sakau, sukurkite šitam produktu, kurį sugalvom dabar pasipriešinimai, kokie gali ateiti iš kliento. Kodėl jis gali sakyti ne? Ir tada iš karto paprašykit ChatGPT, kad iš tam tikros perspektyvos paruoštų, kaip atliepti tuos pasipriešinimus ir kad tada juos, pavyzdžiui, sudėtų diskusiją, kurią galima jau naudoti ar tai derybose, ar tai pardaviminiam skambutį, ar e-mail, ar panašiai. Nes kai mes atliepiam iš karto, kiek mes nuėmam šitų dalykų, kuris tą puikiai daro. Ir tam yra dar ir kaip daryti, tai vėlgi yra stiliai, tai čia tos metodikos ir prasideda. Nes mes kol kas pirmas dalykas, kaip ir sakai, yra žinių suvienodimas dėl galimybių, grėsmių ir panašiai. Tai tą ir mačiau, kad pradžioje mano populiariausi mokymai buvo įvadiniai tokie, kur ten aš teorijos duodu. Tada dėl prie ko perėjom dabar, tai yra jau tie mokymai užklausų formavimo, užklausų dizaino. Tai kaip, pavyzdžiui, kokie yra būdai, kaip su ta technologija elgtis, nes mes kiekvienas galim duoti užklausą, dabar duok man kažkokius argumentus. Bet kad tam yra skirtingi stiliai, kaip galima, perspektyvos, nes gali vėl tie argumentai būti ar kaip sako advokatas, ar kaip marketingistas, sakytų, arba Elonas Muskas. Mes galime prašyti, kad va, man tokiu ir tokiu stilium būtent duok tos argumentus. Galima tada vėlgi pavidalus, tai atsiranda šitoje vietoj daug niuansų ir kaip tą tobulinti patirtį. Pavyzdžiui, irgi vienas geriausių būdų, čia jeigu konkrečiai einant, galime jam pasakyti, kad tu man užduok dabar klausimų 10, kuriuos atsakęs tu galėtum sukurti labiausiai personalizuotą, man, pavyzdžiui, derybų arba teisinę argumentaciją, arba jeigu tą patį teisinį dokumentą įmetu, aš galiu sakyti, kad paklaus manęs 10 klausimų, ką reikėtų atkreipti, ką tu norėtum atkreipti dėmesį, kas tau svarbiausia ir kad atlieptų šitame, tu atsakai ir jisai tada pagal tai pakeičia kalbą viso dokumento. Arba jeigu, kaip aš naudoju, pavyzdžiui, šį metu dokumentą, jeigu tai yra, ir sakau, kuriuose vietose yra nebilnai apibrėžta ir man reikėtų atkreipti daugiau dėmesio tobulinant. Jisai man tada sudeda. Sako, šitą tikrai dėmesį. Sako, okay, kaip mes galėtume patobulinti. Duoda patarimus. Sako, dabar ir patobulinti. Laidos idėjinis partneris – advokatų profesinė bendrija Prevens. Naujos kartos – verslo advokatų kontora. Board member mentality. Čia turbūt ir yra pati įdomiausia dalis, kur dar galbūt dėžutėje užsidarę yra. Ir aš tai manau, pagrindinę problematiką matau apskritai ir matau kaip mes pas save bandom tai įdėginėti, tai yra vis dar neįprasta, nėra įpročio ir tas pasakymas vat, pasikalbėti nėra prisivertimo to dalyko padaryti, o tai ir duoda visus atsakymus. Jeigu tu iš tikrųjų praktikuoji ten netgi nu, galų gale nemoki naudoti, tai paklaus, kaip tau reikėtų naudoti, kurios įsrityse ir tu gausi visą krūvą atsakymų ir tik tai susivienodink, kaip čia sakant, tą nežinojimą labai greitai. Tas labai padeda, nes aš pats asmeniškai atsimenu, tai ir mes kaip ruošiamės, ar ne, savo ir tinklalaidėm, ir derybom, ir darbe, bet tiesiog kartais nori tam tikros bendros informacijos ir kažkada vėlgi prieš pat mūsų tinklalaidę kelias savokas norėjau pasitikrinti, ką viena reiškia ir ką kita fundamentaliai ir istoriškai. Tai tapo tam tikros smoltoko dalis kažkada ir tas žmogus sako, o, aš žinai, kaip, na, įdomu, kad čia toks vat kampas, ar ne, ir tu galvoji,
Tai yra tam tikras pagyvinimas tavo ir kasdienybės, ir tau tikrai nebereikia skaityti, nu, kaip pasakyti, skaityti reikia, bet tam tikrose fragmentuose tikrai gali labai kokybiškai nukirsti kampą, gal taip galima pasakyti. Būtent, labai, labai gerai išiškinai tuos aspektus, tai galvoju, nuo ko dabar pradėti, kad jisai, jeigu jis mus pradės lydėti kiekviename mūsų gyvenimo etape, nes, pavyzdžiui, ką dabar atsirado nauja funkcija appse, ChatGPT, jeigu kas pliuso versiją turit, bendrauti balsu su juo. Ir jis ir lietuviškai galima, jis kol kas kaip imigrantas kalba, bet vis tiek galima gerai susišnekėti. Ir ką aš darau, pavyzdžiui, irgi važiuodamas, jeigu vienas vairuoju, aš su juo mėgsiu pasikalbėti šiaip apie įdomius faktus. Sakau, duok man 10 random faktų. Duoda kažkokius, sakau, man šitas įdomus, dabar pabendravom apie jį, duok man leis daugiau sužinoti, ar tai istorija, ar tai kažkas panašiai, ir mes tada su juo bendravom šiaip apie kažką, mano akiratis platėja. Tai vėl apie kurią sakai problemą, kad mes jau pradedam po truputį priiminėti, bet žinom, kad dažnai mes pabandom ir taip nesinaudojom dėl dviejų priežasčių, nes mes nežinome kaip ir nežinom kokioms užduotims. Tai kaip ateina mes padėti, bet kokioms užduotims, tai pats žmogus gali paklausti, kiek čia džiapyti, užduok man 10 klausimų apie tai, ką aš veikiu, kad geriau suprastų mane, ir tada pagal tuos 10 klausimų, kuriuos aš atsakysiu, tu man suruošk sąrašą dalykų, su kuo ChatGPT man, ar ten Google Bardas, ar kažkokis kitas didelis kalbos modelis galėtų padėti. Ir kaip? Ir jis tai surašys ir vien jau su tuom, bet kokiais promptais ten užklausom naudojant, jau tu gausi kažkokius vidutinius gerus atsakymus, bet po to tobulėjant, tu vėl pamatysi, tada metodikas išmoksi, vėl tobulinsis, bet jau vien užduočių supratimui, tu jo pačio paklausk, kad tau supratęs tave geriau, jisai sudėliotų tą sąrašą ir tada žingsnis po žingsnio ir gali pradėti naudoti. Tai čia šitoje vietoje ateina didelė vertė, ar tau po to, dar prieš tai buvo klausimas apie tai, kur mes einame link su tuo. Tai jo, tai pirmas buvo supratimas. Dabar yra tokie prisilietimai geresnio naudojimo. Ir kas dabar labai matosi, kad dažnai žmonės, kurie buvo jau mano mokymuose, jie grįžta. Tai įmonės yra, bet individualiai žmonės irgi taip pat. Jie nori dar ir dar, aš tada labai mėgstu, ypač jeigu būna atviri mokymai arba auditorijos kažkokios, kur pasikartojantys žmonės, aš mėgstu tada paklausti. Aš toje vietoje savim rizikuoja, ne, čia sakys, ne, nieko neišmokau, dėl to dar kartą einu. Ne, ką jie dažniausiai ateina, sako, jo, aš kart pradėjau naudoti ir ten viena mergina buvo mokymuose, copywriterė, sakau, nu, buvai prieš 2 mėnesius mokymuose, kas pasikeitė po šito mokymu, sako, nu va, man, aš pradėjau vieną dieną per savaitę sutaupyti. Turiu tiesiog man įsilaisino, buvo kita tenai moteris, sako, jo. Naudoju įvairiom užduotim tenai darbe, bet labiausiai patinka kelionėse dabar naudoti ir dėl to dar kartą noriu, nes vėl kad kartotus, nes naujai dalykus išgirsti. Kiti tenai viena moteris sakė, vasarą vieną planavo projektui praleisti, galiausiai dabar per 7 dienas padarė tą projektą. Ir su to, bet tai ir tokių pastovių yra atsikartojimų, nes žmonės kiekvieną kartą, tu pirmą kartą prisilieti yra vienas dalykas, ta pasikartojant informaciją, tu naujus dalykus išgirsti ir kai jau būni prisilietęs, tau ir kiti klausimai kyla. Geresni, nebūtinai geresni, tai vėl nuo lygio priklauso, bet kur tu nori klausti ir tada domėtis, nes tu pamatai potencialą ir nori tada dar daugiau to išnaudoti. Tai manau, kas bus kitas žingsnis, tai vėl dabar mes dar, manau, bus alignmentas, nes matosi labai, pavyzdžiui, irgi auditorijose, tiek žmonės, kurie jau mane yra girdėję, tenai ar ant scenos, ar pranešimai, ar kitur, aš jau klausiu, kas šitą esat žino, kas žino. Visi tie patys keli ir jau jie matos, kad jų lygis jau yra aukštesnis. Bet jie tada vis dar eina tenai ir dėl to balansuoti kartais sunku, bet tu jau pakėlpus, tas lygis susivienodins, nes aš tų įmonių sakau, per paskutinius kelis mėnesius jau virš 50, kuriuom pravedžiau. Ir tai jau nekalbant apie konferencijas ir panašiai, kiek žmonių pasiekta. Ir jaučiasi tas jau kitoks lygis to, kurie girdėjo. Ir kitas žingsnis, koks bus atsiras labai konkrečios vertikalės, kur mes jau supratę principus, tada eisime, o kaip aš dabar žingsnis po žingsnio galiu šitą padaryti savo procesą optimizuoti ar būtent veiklai gyventi, kad ta kokybė išaugtų. Bet labai aiškiai, čia pirmas žingsnis toks, antras toks, tada šitam jau reikia kito įrankio. Jau kalbėsim apie automatizaciją, tą, kurią dabar kalba praleidę turbūt tą vieną. Jo, automatizacija tam tikrų veiklų ir tada optimizacija būtent konkrečioms užduotims, kad kokybei kelti. Tai va ir ką GPTs, pavyzdžiui, gal matėte, atėjo ta nauja funkcija, čia GPT, kad mes labai lengvai galime su tekstu sukurti tam tikras funkcijas atliekančius botus. Tie kind of ką ir daro, tai kaip ir kiti dauguma įrankiai, viską beje galima pasidaryti su dideliais kalbos modeliais, 80% užduočių. Bet kodėl ir yra tie atskiri e-mailų rašymui, antraštėms ir panašus įrankiai, nes jie, sako, mes čia specifikuojamės. Dabar mes savo tas specifikas galėsime su GPTs susikurti, kad būtent šitai užduočiai čia yra. Ir aš ją labai gerai tai dirbu, nes ten yra niuansai, stiliai, formuluotės, ką galima su to padaryti. Ir tai atsiteks tokie vertikalinis, tarsi vertical specifics. Sritis, kuriuose mes kreipsime tą dėmesį.
Jei galėsim sukurti savo unikalius botus, gal. Jo, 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 tai aš dabar jau patruputį pradėjau čiupinėti, kai laiko turėsiu virtualo Antaną, su kuo būtų galima bendrauti. Jo, bet turbūt aš dar gal, šiaip galvojau ir skaičiau, ir turbūt čia nebus mano unikali mintis, bet ilgainiui tie duomenų šaltiniai pataps, ar ne, pagrindiniu konkurenciniu pranašumu, nes dabar, jeigu žiūrėsim, ar ne, tu apie Elon Muską užsiminiai, kokį jie plėtoja, ar ne, savo sprendimą ir iš kokių, ar ne, unikalių, koks yra unikalus duomenų šaltinis, ne, Twitteris, X dabar, ir būtent tai ir lems, ar ne, kuo jisai bus kitoks, kuo jisai bus pranašesnis. Ir aš galvoju, įmonių lygyje, lygiai tas pas, aš labai labai laukiu, kada mes visą savo žinių valdymą galėsim įtraukti ir duoti savo duomenų, pradėti mokyti, nu, vėlgi taip, kaip prašome užklausos, tai kaip pradėsim ar ne pumpuoti savo duomenis ir dar krauti tą papildomą informaciją, tada turbūt vėl rinka atrodys panašiai kaip dabar. Tik tai mes visi žaisim tam tikruo to tokiu subtiliu know-how, bet bendras kokybės lygis jisai jau bus įprastas, jau dabar turbūt įprasim, kad tie laiškai, kurie yra geri, gražūs, tvarkingi, jau tas robotizmas nueina šiek tiek į šoną, jau bus nu, visi taip daug maž rašiais. Anksčiau kažkas galėjo rankiniu būdu, nes sugebėjo ir turėjo patirties, dabar manau, kad gali visi, negali tik tai tinginiai. Paskui galės visi, bet turbūt eisim ant labai didelių plonybių ir dabar yra laikas galvoti apie duomenų šaltinius, juos dėlioti, kaupti, nes čia bus labai greitas etapas, kai bet kuri advokatų kontora, kai galės užpumpuoti savo istorinę patirtį, know-how ir ten turėti tą tokį competitive advantage labai mažoje vietoje, tai ir bus va, ta labai artima galbūt ateitis. Jo, tai šitoje vietoje tie duomenys vėlgi jie turės labai didelę galią, nes štai yra vėl duomenų kiekį didžiuliai to pačiu ChatGPT ir panašiai, bet kodėl mūsų reikia, nes mes turime ekspertizę, kurią patys atsineša. Vėlgi per mūsų duomenys mes labai specifiškai tam tikrus galėsime kurti tuos įrankius ir kodėl sako, daug dabar yra kalbama, kad dabar yra tie dideli kalbos modeliai, kurie ten gali atlikti daug funkcijų ir panašiai, bet atsiras daugybė mažesnių funkciškai specifinių modelių, kurie galės va, būtent mano srityje turės tam tikrus niuansus, kurie ir bus tas, pavadinkim, toks, kaip yra, man atrodo, įsireiškimas, adatėlės, galvutės, tenai needle mover, kažkas tokio yra, tenai, man atrodo, terminas, kuris ir duos tą kryptį kokybės, kuri gali būti keliais procentiniais punktais pakeičiama, bet jinai ta vertė, kurią bus sukuriama, tai bus vėlgi didžiulės leverage. Ir būtent, kad dabar įmonės, ką turi ir pradėjo daryti, visos turi duomenų. Dabar reikia patruputį pradėti jos struktūruoti ir tvarkytis. Ir nes kažkuriuo metu vėlgi, tai jau dabar tuos galima modelius savo pakankamai greitai ir patogiai fine-tuninti, aptreininti tuos egzistuojančius modelius, bet toj mažesni modeliai, kurie mažiau vėlgi ir galės reikalauja ir panašiai, jie įgaus naują formą ir vertę lygiai taip pat. O kokių grėsmių yra? Bet ne tų bendrųjų, nekalbėkim apie, pabandykim susisiaurinti, nekalbam, kad jei jūs pakeis žmonės, kol kas nekalbėkim, kad bus robotai, kurie mus užkariaus, nekalbėkim, kas čia dar tas iš tų visų nuvalkotų, kurias daugmaž visi žinom, bet nueiti į tas galbūt grėsmės. Gal net... Feikai tada dar viso šito yra, dar atominis karas, sudaikint žmoniją. Šitas gal šiek tiek padėsim į šoną, gal kažkaip kitam pokalbiui paliksim, bet mes galbūt galim matyti ir mikro grėsmės dabartinės, kurias vat, ir besiklausantis verslų ar nesprendimų priėmėjai ir tų sprendimų įgyvendintai, nu, galėtų, kaip čia pasakyti, dabar jau įsivertinti ir užsikabinti ir nedaryti tam tikrų klaidų, netgi galbūt, net jei tai yra susiję su, pavyzdžiui, tuo švietimu, kuris yra daromas dabar ar ne darbuotojų, galbūt jau ir ten pats matai kažkokias klaidas, kurių galėtų nedaryti įmonės. Dėl šito vietų pati technologija iš savęs, jinai, pavadinkim, neneša, jinai nėra nei bloga, nei gera, jinai viskas priklauso nuo to, kaip mes ją panaudosime. Ir šitoje vietoje gal pabandysim kelias aptarti tada dalykus, tai vienas yra ta grėsmė kaip įmoniai, tai turiu omeny dėl duomenų saugumo ir panašiai, antra grėsmė gali būti, pavadinkime, mūsų kokybei rezultato, ir trečia grėsmė gali per žmogaus gal perspektyvą pravesim. Tai pirma, įmoniai, tai man atrodo visi šitą girdėjom, kad duomenis nebūtinai yra saugus.
Tai, pavyzdžiui, ten OpenAI'us labai drąsiai pasakė, kad sako, mes netreniruosim iš tų pačių duomenų modelio, bet nu, mes matom pastojoje situacijų, kai nuteka tam tikri duomenys ir kai nu, sako, kad su jautriais duomenimis mes negalime jų naudoti ChatGPT ir didelės įmonės, ką ir daro, jos užsidaro ir sako, negalima. Ne? Arba savo vidinę pasidaro paslaugą, tai šitoje vietoje ir advokatų kontoroms ateina kaip nauja galimybė, kaip paslauga, siūlyti būtent tuos vidinius memus, kur mes numatytume, kam galime naudoti vidų įmonės, su kokiais duomenimis galime naudoti dirbtinio intelekto įrankius, su kuriais negalime. Arba savo vidinius tiesiog įrankius pasikurti, kurie galbūt nukentės kokybę, šiek tiek, bet vėl, jeigu duomenys teisingai išnaudojami, gali kaip tik pagerinta būti kokybė. Tai čia įmonės perspektyvoje ta grėsmė. Ta kita grėsmė yra pas darbuotoje ir apskritai švietime. Tai labai patiko, kad palietė šitą, nes kas buvo su telefonais, pavyzdžiui? Jie atėjo į mokyklas. Ir mes tada sakėm, čia nežinom, ar čia gerai, ar čia blogai, ar čia galima naudoti, negalima, ir kai mes tada tiesiog uždraudžiam, nes patys nesuprantam, kaip su tuo elgtis, tai nuo to nenustoja naudotis, kaip, pavyzdžiui, ar mokiniai, ar kolegos, ar kažkas, jie vis tiek naudojas, bet naudojas kaip išeina. Studentai, moksleiviai, darbuotojai, kaip gaunas, taip naudojas, kad čytinti. Ir tada dėl to mes ir turėsim labai daug, pavadinkim, vidutiniškų rezultatų, tokių labai daug ir internete atsiras tokius medžiagos. Nes bet kas ją galės kurti čia ir dabar. Bet mes ir dabar tą matom. LinkedIn'as pilnas postam thrill to announce. Taip, tai pradėjau tenai biškį sakyt, kad nerašykit taip, tai tada pradėjo mažėti dabar, visi jau juokas, jau supranta, kad taip nereikia, bet yra tie keywordai. Ir šito vietoj labai galima ir atpažinti, kas ten žmonės tiesiog copy-paste, o kiti, va, kad labai patinka man pamokymų, ką pamatau, kad įmonės jau postina ir matosi, kad dar su ChatGPT rašyta, bet matosi, kad įdėjo rankinio darbo. Žodžius pakeitė, ten struktūrą kažkiek pridėjo savo. Va čia yra ta kokybė, kur mes pradėsim kombinuoti arba žmogų. Arba gal gerai patikslinu. Arba labai gerai, arba taip, tai tada labai gerai. Bet matosi kombinacija dažniausiai. Čia komplimentas dažniausiai, jeigu padarėjai viską, visą užklausą pats formuluoja, sako, tu prisidėjo. Okay. Ir tai va, tai šitoje vietoje, kas labai tampa svarbi dalis, tas švietimas, o kaip aš galiu naudoti. Nes moksleiviams, jeigu mes nepasakysime ir naudos, kad vietoj manęs parašyk, va, ten tą bakalaurinį darbą arba vadovėlį. Bet mes šitoje vietoje turim pradėti kelti standartą žmogui. Kai atsirado skaičiuotuvui, mes ten nustojom skaičiuoti. Ne? Mes vis tiek žinome pagrindus skaičiuojam, bet mes pradėjom skaičiuoti sudėtingesnės formulės. Daugiau logikos turėjome jungti. Nepakilo standartas kokybės. Štai vietą atsimenat prieš 10 metų, kai mes Facebook'o atsus turėdavom pirkti, viskas veikdavo, bileką paleidė, ten puikiai konvertuoja, pigus gerai. Geri laikai. Geri laikai buvo. Dabar jau žinom, turim sėst, galvot, pirkti agentūrą, tas yra brangu, nes iškilo kokybės standartas vartotojo. Mes jau su kvailom reklamom nepasieksim jų, nes visi tą patį daro. Štai vietoj vėl, mūsų kokybės standartas kokį dabar, jeigu anksčiau mums buvo pakankamai okei, va vidutiniškai e-mailą parašyt, dabar mes turėsim vis tiek turi jau būti be klaidų, turi būti struktūra, protingiau skambėt turėsim. Čia vėl standartas pačiam žmogui atsiranda. Tai lygiai taip pat ir su švietimu šitose vietose mes galbūt darbuotojų nebeturim arba agentūrų limituot, kad jie už čia viską patys ranka imtų rašytų. Nu, tas pats, kas šiai biblioteko eiti ir kad biblioteko į Google'in bandytų informacijos ieškoti. Tai romantika, kad visą savaitės tik knygas vardyti tenai. Bet nu, jeigu Google gali per 2 minutes tą patį surasti, kam to reikia. Tai vėl šitoje vietoje standartas koks keisis, kad mes turėsim labiau lavinti savo būtent tą kūrybą, kritinį mąstymą, vertinimą, samprotavimą apie tai. Ir daug kas tingės tą daryti. Ir dėl to vėl labai daug atsidaras vidutiniškumo. Ir kuris bus tiesiog geresnis, negu yra dabar. Ir tai vis dar bus ok. Bet būtent specialistai, kurie buvo iki šiol, kurie turi ekspertizę, jie pradės daugiau analizuoti, vertinti. O jeigu tai? O jeigu tada šitai? Perspektyvos. Ir čia yra didelė nauda, va kas atsitiko, bet bendrai visai visuomenės bus labai gerai net ir tokiame lygmenyje, kad pavyzdį mėgstu su šachmatais, kas atsitiko, kai dirbtinis intelektas pradėjo žaisti šachmatais. Žmonės visi tada sakė, kad koks dabar tikslas, žiūrėsim, kaip kompiuteriai ten kovoja. Ar tingo? Ne, kaip tik pradėjo populiarė dar labiau, nes tie, kurie žaidė prastai, toliau žaidė prastai. Tie, kurie žaidė labai gerai, toliau buvo profesionalai, žaidė labai gerai, ne, ir tobulėjo. Kas įdomiausia vieta pasidarė? Tie, kurie žaidė vidutiniškai. Nes atsirado naujos metodikos, atsirado naujos strategijos ir jie pradėjo labai sparčiai tobulėti ir žengti į priekį. Ir čia va yra ta didžiausia vertė, tas spartaus tobulėjimo ir žengimo į priekį per tos naujus kampus. Nes mes suformavom dabartinį tą dirbtinį intelektą su savo duomenimis bendrais iš interneto, žmonija suformavo. Kas dabar darus, kai mes su juo bendraujame,
Mes matome, kokia yra jo logika kartais, kaip jisai maso, kaip jūsų sakinius dėlioja. Ir ko jo trūksta. Čia mūsų kalte šiaip yra. Jo, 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 ir tas toliau vėl, kur persiduos galbūt toliau. Bet šitoje vietoje mes irgi tada iš jo mokomės, nes mes turim geresnį intelektą kartais negu savo ir vėl matom, nu čia žiauriai gerai skampais mums duoda ir aš pats nepagalvočiau per šitą prizmę. Ir tas žingsnis po žingsnio aš irgi šiek tiek perimu, iš ko jis vėl tada iš mūsų treniruosis toliau. Tai mes vienas kitą taip tobulinsim. Tai va šitoje vietoje antra vieta ir atsiranda kaip svarbi edukacijų žmogaus ir skatinimo, o kaip tą daryti, tai nebūtinai teisingai, nes vieno būdo nėra, bet kaip tos papildomus, kurie anksčiau mūsų vadino soft įgūdžiai, jie įgaus dabar didžiausią vertę, nes aš galiu dabar padaryti būti interjero dizaineris tam tikrų lygių. Bet vėl tam, kad galėčiau tą geriau padaryti, man reikia būti ekspertu toje srityje ir kūrybiškai žvelgti tas užduotis. Dabar mes darėm vieną kitą projektą su Haneris pastatė irgi po kompleksą pastatų. Ta kampanija, kur viena buvo interjero dizainerė, kur darė interjero dizainerį, ir tada kitą interjero dizainą aš dariau. Ir aš apie tai nieko nesuprantu, bet aš moku dirbtinio intelekto įrankiais naudotis. Ir aš galėjau padaryti tą dizainą, buvo visai juokinga, nes aš jį galiu labai greitai padaryti, tiesiog iš nuotraukos ir tam tikrų lygmenių. Bet tam, kad jisai taptų tobulas, man reikia vis tiek interjero dizaineris, nes jinai supranta. Aš ten galiu apsimest, kad vertinu kažką ir dėl to ir gavosi visai juokingos tos serijos. Bet mano interjero dirbtinis intelektas detalės jis dar dėmesio neturi. Ir dėl to pas mane ten, pavyzdžiui, dušė, ten trys kokį kraną iš skirtingų pusių yra ir panašiai. Taip pat į seriją gan įdomi, tai tas labai gerai iliustruoja, kad tie, kurie turės tą geresnį kritinį mąstymą, kūrybiškumą kitus kampus, jie daugiau laiko gal praleis prie to, bet jie išgaus kitokią kokybę. Tas vidutiniškumas, jisai pakils, mums standartas ir tie, kurie net ir nenorės daryti, vis tiek darys dalykus geriau, bet va šitoje vietoje, na, jeigu mes praleisim šiek tiek laiko, mes ir pamatysim tą pilną potencialą, lygiai taip, kaip ir, taip pat kaip ir dabar, kas išskiria gerus advokatus nuo prastų. Nu, yra tie, kurie kažkas... Kurie moka jai naudoti. Jo, bet va, tu palieti, labai įdomi, soft skills, man atrodo, čia taip išrengia visus absoliučiai, nes matosi turbūt... Klausimas tada, jeigu tau nepavyksta, arba tu nenori ir nejauti vertės, galbūt reiktų pasižiūrėti į tą soft skillsų sąrašą pas save ir pasitikrinti tą būklę, nes čia yra bene, mano akimis bene geriausias toksai vat, filtras pasižiūrėti, tai kokie pas tave yra tie soft skillsai, nes AI-us jisai ir parodo iš tikrųjų, kiek tu kūrybiškai gali paklausti ir jeigu tau sukelia nuostabą, kad tu galėjai vieną ar kitą dalyką padaryti ir tau yra wow, čia yra labai gerai, kad tu tai atradai, bet turbūt tai pamatavo tavo temperatūrą, kurioje vietoje ir tu galėtum patirbėti. Bent jau aš taip matuoju savo, ar ne, kur aš galvoju, atsiranda naujas dalykas ir aš tada matuoju, į kurį soft skillsą patenka ir žiūriu, ar atsilieku ar ne. Turbūt va čia irgi toks pražiūrėtas etapas, kurio mes neįvertinam, kad tai nėra tik funkcija, kurią tu padarėjai. Tai yra kokią tau nuostabą sukėlė tas atsakymas, yra tavo pamatuotas ar ne parametras, toks jutiminis, kur tu esi šiai dienai su šitu soft skills, su strategija, pavyzdžiui, ar ne, nu, toksai kūrybinis matymas tam tikro tos pačios derybinės strategijos. Kiek tu klausimų gebėjai užduoti jo. Jam, koks yra skaičius klausimų vienam izoliuotam etape, kuriuos tu uždavėjai laisvai, greitai ir nebuvo tarpo ilgesnio negu ten, sakykim, nu, 3 minutės, aš taip bent jau sakau, ir tada kurioj tu vietoj sustoji, ar ne, ir kurioj tau vietoj jau galbūt pritrūko pokalbio ar ne klausimų, tai čia aš taip pajaučiau, kaip labai gerą tokį pastabą tam beklausiančiam, kuriam jam reikia, kurioj vietos jis turėtų pasitemti, nes šiaip, nu, vat, vėlgi, tai čia ir visiškai užrezimuojant, tai matau, kad labai daug to soft skillso, kaip įtobulinti instrumentų, irgi nėra. Taip. O kaip tą dalyką daryti, kai tu jau turi AI-ų, turi tam tikrą savo bazę prie COVID-u, ir į ką tada susikoncentruoti, jeigu matai, kad, okei, okay, aš esu silpnesnis, ar ne, šitoj vietoj, man čia kelia nuostaba, aš nesusigaudžiu ir wow, kaip čia yra, ar ne, bet kaip galbūt pastiprinti, kad ar dirbti su to pačiu AI-um, ar yra kiti būdai, kur tą bazę savo galėtum dirbti su ja. Tai mes kiekvienas turbūt į tą gyvenimą ir atinam su to savo, esame vaikai su kažkokiais talentais, paaugliais, ten viskas pasimetę esame ir tada kažkokia asmenybė susiformuoja. Ne? Į universitetą nueinam, kažkokiam darbe pradedam dirbti ir mes turime bazę savo žinių. Vienas dalykas, kita bazė yra elgesio modelių. Reakcijų. Ir šitoje vietoje klausimas, kiek mes esame pasiruošę per savo ego perlipti, kad aš nebūtinai viską žinau ir kad už mane gali daugiau žino.
Ir čia tas yra sunku pripažinti, kad mes visi norim labai atrodyti protingi, visiems fainai ir klausimas, kiek tu esi pasiruošęs būti atviras prieš save. Atviras prieš save. Kur yra tas mano drąsa klysti ir kas galima pamatyti, kad tie, kokie mūsų fainiausi žmonės yra su ko bendrauti, tie, kurie yra žiauriai smalsus klysti ir kur man labai patinka visokį, pavyzdžiui, profesorėje ateina su akinukais. Ir tu atrodo, kad tu jį mokai, nors jisai už tave yra 100 kartų protingesnis, bet jisai klausinėja ir jisai matai, kad nuolat smalsiai. Kvestionuoja, ar aš čia šitą galiu kažkaip daryti. Man labai patiko vėl tą pačioje advokatų konferencijoje, kur ten vedėja davė gerą pavyzdį, sako, vertu užsilipinti lipduką kartais ant ekrano ir paklausti, ar čia džipti gali padaryti šitą užduotą geriau. Ir šitoje vietoje lygiai taip pat verta užsilipinti lipduką ir paklausti. Žinai, o ką aš galiu išmokti dabar? Ir šitoje vietoje vėl mes turim savo kažkokias stiprybės, turim silpnybės, ir tai jeigu perspektyvoje, čia net nebūtinai dirbtinio intelekto perspektyvoje, mes galime nepaklausti savęs, o kur aš tada galiu šitoje vietoje pasitobulinti taip, kad mano žinios tarnautų man ne tik dabar, bet 5 metų perspektyvoje. Ir mums patiems kartais sunku, mes galime atsidaryti World Economic Forum kažkokį ten ateities įgūdžius, pasižiūrėti, kiek mes ten turime to kritinio mąstymo, kūrybinio, vertinimo gebėjimo, strateginio planavimo 3 žingsnius į priekį, ir jeigu neturim, mes galim to pačiu dirbtinio intelekto paklausti, sakom, o kaip aš galiu šitą įgūdį dabar per 3 žingsnius patobulinti per ateinančias 5 minutes? Kokio man reikėtų, mes kartais per didelius projektus viską galvojam, man labai patinka knyga Atomic Habits. Labai gerai knyga. Apie ką jinai kalba, jo. Kad lietuviškai mums sakant. Lietuviškai sakant. Žaidimo pakeitės. kad koks yra mano mažiausias žingsnis link to, ką aš galėčiau padaryti. Mes dažnai per projektus jau dabar visą įmonę optimizuosim, jau čia keisim padaryti. Koks gali būti pats mažiausias žingsnis? Vienas klausimas šiandien paklausęs, viena metodika. Ir čia džiapyti galim tą patį duoti. Ne? Aš noriu įgauti tokį įgūdį, koks pats mažiausias žingsnis, ką aš galėčiau šiandien arba kiekvieną dieną kokią klausimėlę savęs užduoti, kad aš tobulinčiau tam tikrą savo, ar ten tik būtų kritinis mąstymas ar kažkas. Jis mums duoda žingsnį, dabar sakai, sudaryk man planą ir strategiją, kaip aš be pastangų, bet galėčiau mokytis ir įgauti tą įgūdį per ateinančius 2 mėnesius. Ir jisai mažą dalyką. Tai čia apie ką sako Atomic Habits, kad prieš galbūt pradedant tampant stipriu kaip Schwarzeneggeriu ten ar kažką kitą, gal tau pirma reikia vieną atspaudimą padaryti. Vienas atspaudimas nėra sunku, kai mes galvojam, kad dabar kiekvieną dieną į salę tą sunku pasiryšt. Bet tu vieną padarysi ir tada galvosi, nu man nesunku ir antrą padarysi, ir antrą ir trečią tada padarysi. Tai vėl kartais, čia apskritai bendra metodika, ne tik su dirbtiniu intelektu, galvot apie pirmą žingsnį ir jį tiesiog žengti. Tai jeigu konkrečiai ką gali su dirbtiniu intelektu padaryti, pasakykit jam, sakyk man duok, 3 vietas, kur aš galiu panaudoti ChatGPT kiekvieną dieną. Ja. Jo. Ir žiauriai svarbu būti atviram, va čia irgi bent jau, aš pats jaučiu, kad tu su šitu įrankiu gali privengti temų, kuriuose nesistiprusi, aš pats jaučiu, kad tose vietose turi stumti save, kad tu galėtum, kaip čia pasakyti, pastiprinti save ir įdomi mintis man buvo, dabar galvoju, nes šiek tiek pabėgo. Dabar mes iš tikrųjų gyvenam laike, kai jau pačiupinėjom ir supratom, ką kalbėjom prieš 5 gerus metus, ėjo straipsnį, bent jau teisininkų bendruomeniai, ją jūs ten pakeis ir visi ateidavo į prie tų pačių stalų, prie to paties raudonmedžio, prie to paties ten brangaus paveikslo, nu gerai, čia šaržuoju šiek tiek, galbūt ir ne tai būdavo, bet viskas būdavo taip pat. Tu skaitydavai ir ateidavai daryti ir viskas, kol kas aš šiandien mačiau, dabar viskas išsiryškino, mes pačiupinėjom, ar vat kaip dabar tikrai aišku, kas yra kritinis mąstymas. Nu, arba jeigu neaišku, tai labai greit bus aišku, kai eina kalba, į ką susiveda kūrybiškumas. Labai greitai tau jau duoda atsakymus, tai esi kūrybiškas ar ne. Labai, iš karto galiu pasakyti, ar turi tą savybę ar ne, ar ją tobulinti ar ne. Nu, iš esmės, apsinoginom, galim suprasti, kur esam, bet irgi reikia būti, nu, sąmoningu, kad tai yra nedaryti automatu, turbūt, nes kitu atveju. Ir ką sakai šitoje vietoje, kartais nu, paklausi žmogaus, kuris, ar tu manai, kad esi ten teisus ar neteisus apie dalykus, nu ir daugumą, žinai, mes, nu, aišku, tai, kad tam tikrus dalykus teisus, tam tikrus neteisus, bet apie kūrybinę iškaumą, nu, bus labai nedaug, kur sakys, aš visiškai va, nekūrybiškas. Bet kai jau reikia, kad atsiskleisiu, yra sunku ir dėl to, pavyzdžiui, ką per mokymus, kokias mano užduotis būna, ne tik tai va, per profesinės sunkias, aš duodu jam kūrybinės, kaip tik yra daug kūrybinių metodikų, kurie tada net nejausdami pajaučia, kad gali
kitais kampais, nes mums dažnai yra tiesiog blokas. Kodėl čia aš taip turiu mąstyti, čia nėra logiška. O kartais tą logiką taip reikia išjungti ir tada gražus dalykai prasideda. O pas kitus kaip tik prasimuškai daugam yra tas, vat, sakai, blokas, kuriam reikia jį pramušti vieną kitą gerą pavyzdį ir žmogus, jeigu jis amulus, jis tikrai labai užsikabins, tai vat, dėl to turbūt įvairiosios srityse ir verta galvoti, kur panaudoti ne tik savo profesiniai srityje, ar ne, jeigu mes jau čia dalinamės taip matymu, turbūt kur tik gali, ten panaudok, ten kur tik įmanoma. Paskutiniu laikotarpiu bandžiau revizuotis dienas iki tokio mikro lygio ir spaudžiau, pasakyk, dar man patarimo, kaip man persiplanuoti, aš išvardinau, koks yra mano gyvenimas, ką aš noriu ten turėti, kaip aš noriu susibalansuoti, kaip aš dabar planuojuosi, kokias aš turiu problemas. Tai yra, nu, bet labai ilgas čatas, jis labai labai ilgas ir mes paskui vis tiek pabaigiam tam tikrais mažais tokiais pakeitimais, kurie vat nuėjo iki Atomic Habits lygio, nes irgi labai atjaučiu, bet nuėjo iki labai mikro dalykų, kurie labai stipriai pakeitė. Ir tai atrodytų, nu, tema, nu, iš ties tai vertė, man reikėjo prisiversti temą pakalbėti su įrankiu labai ilgai, ne vieno mėnesio, kol aš pribrendau, kad, nu, va čia irgi galiu gauti naudos. Ir kur tik pasižiūrėsi, trūksta recepto, naudok, ten atrasi, to prieskonio, kurio tau galbūt trūksta ir visą tai susives į tavo ir tą profesinę sritį tikrai atrasi kampų, tai aš tai šiaip nu, labai labai skatinčiau, nes tiesiog būsim priversti arba atsiliksim vienaip ar kitaip. Faktas, ir šitoje vietoje gal mes vėl galim konkretumo šiek tiek palies, nes mes irgi šiandien konceptualiai kalbam ir aišku bandom ten kažko konkrečiau, bet dažniausiai žmonės, o tai ką aš galiu išsinešti čia ir dabar, kad būtų kažkoks į veiksmą orientuotas žingsnis kitas, kas galėtų būti, kas klausys, pavyzdžiui, šito podcasto. Ką gali išsinešti, kokius tris dalykus, tai vėl, mes sakom, kad kiekvienai sričiai galima naudoti, tai nuo ko pradėti. Tai kaip iššūkį klausytojams metu, paprastus dalykus susirinkimu. Dabar, nu, tai gali būti pirmas dalykas, suplanuoti kitą kelionę, kurią turėsite, vietoj to, kad sėdėtumėt, googlintumėt ar kažką, pasakyk, čia GPT labai fainai galima bendrauti su juo, pasakyt, kad aš turėsiu va 3 dienų savaitgalio kelionę, ten Paryžius, Milanas, Barcelona ar panašiai. Pasakyt, kad aš mėgstu būtent tokius dalykus arba ko nemėgstu. Aš, pavyzdžiui, nemėgstu turistinių vietų, aš mėgstu gamtos objektus labiau. Ir užduok man, va vėl, naudotą labai vertą, kad užduok man klausimus apie tai, kas man patinka, nepatinka, ir tada suplanuok man tą tiesiog kelionę. Tai duodam iššūkį suplanuoti kelionę. Pamatysim, kokius jis duos pasiūlymus, vietas, kurie unikalūs, atliepiant į tai, kas mums patinka arba nepatinka. Vienas pavyzdys. Antras pavyzdys, kurį galit naudoti čia kelionę, jeigu keliaujat. Jeigu nekeliaujat, antras pavyzdys labai man patinka, kaip naudot galima. Turit kažkokius darbus šios dienos arba šios savaitės, ką turit padaryti. Projektas tai gali būti ypatingai didelis. Ir ką mes dažnai darom, kai turim didelį projektą, sakom, nuo ko man čia pradėti, nuo kurio galo? Galiausiai scrollinam tiesiog, ne, kažką darom. Ką mes galim padaryti tada, irgi panaudojamas, sumeskit tuos savo didelius šios savaitės darbus į ChatGPT ir jam pasakykit, išskaidyk man šiuos darbus į labai smulkiai į veiksmą orientuotus žingsnius. Kad kas būtų žingsnis po žingsnio, ką aš galėčiau iškart pradėti daryti. Kad yra projektas kaip projektas, ane, turiu padaryti tenai bylos kažkokią analizę. Žingsnis po žingsnio man išskaidyk, kaip galėtų atrodyti tas ar dienoje, ar savaitėje, bet nereikia ilgesnio laikotarpio. Diena arba savaitė. Ir kas atsitiks šitoje vietoje, čia šiaip produktyvumo hekas, bet mes patys jo dažnai nedarom ir jisai mums išskaidys žingsnis po žingsnio. Ir aš tada padarysiu, okay, pirmas žingsnis šitam projektui, aš tiesiog turiu susirašyti žingsnius, kaip kiti atrodo. Antras žingsnis dar kažkas. Ir tuos pačius žingsnius mes kartu su ChatGPT galim ir įgyvendinti. Tai jeigu ir be jo, mes jau turėsime produktyvumo planą savo, kurį užbraukiam, einu prie kitos užduoties, aš žinau, ką aš turiu padaryti. Ir labai man, pavyzdžiui, jaučias, ar turiu savo užrašus ar ne, nes jeigu turiu, aš susirašau dienos planą ir vieną po kito pasirašau. Jeigu neturiu, tada aš kažkur mėtaus ir tą darau, o ten labai aiškiai gali nusibraukinėti viską. Tai ChatGPT už tai padaro, kas tada kitas žingsnis iš to galima naudoti. Pažiūrėk, ar pačiai tai užduoti, ar galiu panaudoti ChatGPT, arba Google Bard, arba Cloud, arba Perplexity, koks tai įrankis bebūtų. Tai jeigu galiu, aš išnaudoju. Tai čia va antras koks tai. Trečia galim, nežinau, ar profesinę, ar asmeninę kažkokią užduotį sugalvot. Profesinę. Profesinę, ne, kažkokią, gerai. Tai vėl, kuri būtų universali visiems tinkama, mes galime vos ne pačiu ChatGPT ir paklausti, ką galim būtų išnaudoti. Bet tai gali būti vėl su asmeninė kažkokia tenai susijusia karjera ten ar funkcija, kad aš noriu, pavyzdžiui, mes kiekvienas norim uždirbinėti daugiau. Ane?
Ir gali pasakyti, kad duot kontekstą apie save, jeigu esu įmonės vadovas apie įmonę, jeigu profesionalas kaip profesionalas ir žiūrėk, duodi šiek tiek kontekstą apie save, ką aš esu, kas aš esu, ką aš veikiu. Galim pasakyti, kad užduok man dar papildomų 10 klausimų, kad mane geriau suprastum. Ir tas sudėliok man planą arba strategiją, galim tą sakyti lentelės pavidalu. Galim sakyti per 10 žingsnių. Galim pasakyti iš tikrųjų. Jo, bet jeigu konkrečiai sakom per 10 žingsnių arba 10 pasiūlymų duok, kaip aš galėčiau 10% pakelti savo pajamas, pelną ar kas tai bebūtų, kokios tai būtų idėjos. Ir jis jau duos pasiūlymų ir tikėtina, kad tai nebūtinai bus tie galutiniai pasiūlymai, bet ką jie jau duos patys iš savęs, jie jau iš karto duos mums perspektyvą, kad žiūrėk, aš jau užsidirbęs ir mes kartais įsisakam į tą ratą, o čia jeigu aš tikrai tai padaryčiau, aš galiu tą pakankamai nesunkiai imti ir pridėti papildomai. Tai mums kartais tų naujų minčių labai reikia. Mes susitikam savo pačių minčių ratuose, savo socialiniuose burbuluose ir atrodo, kuo toliau, to mažiau. Žinom. Jo. Dar turim jausmą, kad tai čia šitą žinau. Jau. Ir šitoje vietoje yra tie labai, yra kažkoks specifinis pavadinimas tam, bet yra tie žinių burbulai, kad yra pirmas dalykas, yra dalykai, kuriuos mes žinome. Ne, tai yra nedidelis ratukas. Yra iš tikrųjų tada... žinome. Jo, iš tikrųjų žinome. Tai dar mažesnis. Tai yra dalykai, kuriuos mes žinome, kad nežinome. Aš žinau, kad yra tam tikrai fizikos dėsniai, bet aš žinau, kad aš jų nežinau. Yra tada didžiausias ratas, yra dalykai, kurių mes nežinome, kad nežinome. Ir šitoje vietoje, kai mes juos pradedame eiti, pradeda vykti įdomiausi dalykai. Ir kas irgi, mėgstama mano frazė, kad kur mes mokome sparčiausiai, tai ten, kur mes absoliučiai nieko nežinom. Mes jeigu naisime kažkokią naują industriją ir tenai paskaitysime pusę straipsniuko apie tą dalį, mes jau tenai, tai yra eksponentiškas augimas mūsų žinių, nes mes tiesiog turėjome tenai 0,1 ir tada bet koks pridėjimas tai yra didelis augimas. Tai su dirbtiniu intelektu reikia taip, jeigu mes ten žengstam tą žingsnį, ten gali ir labai spartus augimas tapti, jeigu mes tik tai leisime tam tikėjimui vykti. Ir ten gražus dalykai jau nutinka. Ja. Tai dabar dar būtų įdomu išgirsti apie paties ar ne agentūrą, jos planus, dabartinę stadiją. Tai gal šiek tiek pirmiausia, kiek dabar išaugot, ką turit ir ką planuojat artimiausiu metu nuveikti. Ja. Tai buvau aš pats vienas tenai, kur pradėjau ir buvau toks Antanas, kaip tiesiog pasikviečia mokymas. Tai mes dabar įgavome formą. Mes turime atsiranda pas mus nauji žmonės, su kuriais mes dėliojame tas strategijas, planuojam vėlgi labai daug, dirbame ant turinio. Ir tas turinys yra vienas svarbiausių dalykų, nes kur sakau, kokią mes turime galimybę padaryti ir tam tikrus techninius sprendimus ir įgyvendinti juos. Tai viskas, kas su dirbtiniu intelektu susiję, mes mėgstam sakyti, kad mes one stop shop esam, bet mes to, aš kuo toliau to matau, kad nenorėsiu tą kreipti tiek dėmesio, aš norės labai į švietimą ir edukaciją, nes ten yra didžiausias potencialas. Atnešant realiai vertę, nes tu bus labai daug ir paslaugų teikėjų, ir įrankių, ir taip toliau, kurie tą kurs. Mes matom, kad mes gebam apie tai šnekėti ir žmonės nori klausyti. Dėl to ir tų resursų dedam nežmoniškai daug, taip kad suprastume, kaip praktiškai pritaikyti, ką galime padaryti, bet tuo pačiu ir labai smagu, nes pas mane dabar ateina ir tie dideli brandai. Kurie yra, nu, žinomi, pasaulinio mastu yra labai didelės įmonės, ir jos ateina ir sako, mes matom, kad tu apie tai kalbi ir kad žmonės nori klausyti. Ir jie kartais gali turėti techninius sprendimus ir ten taip techniškai, protingai išnekėti, bet nu, žmonėms tas nėra artima. Ir dėl to jie nori tada atsidurti pas mus, ar tai kaip partneriai, ar tai kad jų brandas atsiras ir panašiai, tam, kad mes kalbėtume apie save, paminėtume ir juos, ir tada, kas šitoje vietoje įdomus dalykai pradeda vykti. Kad kai tu supranti potencialą pirmą, ar supranti, ką konkrečiai gali panaudoti, atsineši ir naujo, atsiveria ir naujos verslo nišos, kaip aš okay, man, aha, momentas ateina, kad aš galiu čia ir čia ir čia panaudoti, ir tam man reikia arba kito įrankio, arba savo kurti įrankį, arba implementuoti kažkaip. Ir čia tada verslams atsiveria vėl naujos galimybės. Tai vėl, ką tu nori pasakyti, kad augam gan sparčiai, įmonės keliauja ir atsidarinėjom dabar konkrečiai naujose šalyse,
Tai dar nenoriu atskleisti kuriuose, bet irgi į naujas rinkas yra prisilietimas. Vienas dalykas, tada naujas partnerystės vykdome, būtent su kitais paslaugų teikėjais, kad galėtume juos vesti, kad tai galėtume kuo didesnę vertę sukurti klientui. Nes, pavyzdžiui, ar tai yra, jeigu mes ateinam ir išmokom, kaip daryti reklamą, tai nereiškia, kad nebereikės mums agentūrų. Bet agentūros tada reikia, kad tos, kurios tą išmano ir darytų geriau. Ir mes tada galim vėl nukreipti pas ką. Jeigu tai yra procesas, kurį mes, jau kaip ir sakiau, yra savas šablonas, kurį mes naudojam, tai yra supratimas, tada analizė, tada vertinimas, tada aplikacija ir kartojimas šito dalyko. Tai čia taip jeigu trumpai, tai mes detaliai, kai einam, tai yra būtent analizė procesų ir kur mes tada butelio kokliukus optimizuojame. Ar tai su automatizacija, kai kartais net nereikia to dirbtinio intelektą, mes prisirišam jau prie šito žodžio. Arba su tuo dirbtinio intelektų įrankiais optimizuojant įgalinant žmogų. Tai va, tai čia antra bus rytis, kur bus partnerystės ir trečia vieta vėl mes kuriame naujas programas nuolat, nes kiekvieną savaitę tų atnaujinimų yra daug ir mes norim, kad ta vėl, kurią mes dabar turim programą, jau naudinga, jau vertinga, bet mes norime išdirbinėti ją, tada, kad atsirastume tose per vertikalę specifinėse vietose, kai kur kartais tas ateina, kad įmonė sako, mums reikia šito ir mes dar neturim tos medžiagos, ir jeigu sakom, ar jūs willing, kad mes kartu ją sukurtume su jumis, ir jie tada sako, jo. Mes tada kartu jiems jau pritaikom, ar tai yra ištestinės programos ar ne, panašiai, tai irgi yra to į edukaciją linkeino. Ir universitetas būtent labai svarbu paminint, kad neinant į tas rytis, kurios yra nesvarbios arba per daug techniškai, bet ką aš galiu praktiškai pritaikyti. Jo, tai, o tai dar galima ir išgryninti per kompetencijas, kurias turit, ar ne, taip galima vis tiek turi tam tikrą researcho informacijos rinkimo, ar ne, žmonės, kurie jum sutraukia ir pirmiausia gauna tam tikrą ar ne, informaciją. Yra tie, kurie kuria programas ir aiškinasi turbūt su, nu čia bendras darbas persipinęs, bet turbūt agentūroje turit tie, kurie galvoja, ko ar ne verslam reikia ir atliepėt tą poreikį. Šitą vietą turbūt va, sugebėjom visai labai aiškiai ir supras, bet galbūt turit dar kažką būtent per ekspertų kompetencijų pusę, į kurią irgi remiatės ir kurią galit pasiūlyti kažkuriame tame procese, kuris aš tikiu labai dinamiškas, jis nėra toks labai vientisas. Jo, tai šitoje vietoje būtent, kad mūsų labai įdomu, nes mūsų tas įgūdis yra labai daug tų techninių žmonių ir mes, kaip ir sakau, mes turime. O kai tu sakai techninį, tai kokie? Turi programuotojai, mašininio mokymosi specialistai ir ten tie žmonės, kurie gali integraciją padaryti. Tai mes turime partnerinės tas įmonės, kurie irgi pas mus šalia žmonės dirba, bet pas mūsų vidinė komanda to yra įdomu, kad tai jie ateina su tais soft skillais. Ir mes tą geriausiai galim, kurie yra, moka analizuoti, moka ieškoti ir moka tą pritaikyti, nes yra tų tekstų, pavyzdžiui, ten užklausų dizaino, kokiam yra researchai. Ir paduokim kokiam žmogui ten researchą, nu, niekam sakys, ačiū. O kaip tada, ką iš ten ištraukti, kas yra naudinga, ir tada praktiškai sudėti tą į mokymų kažkokį tai pavidalą arba žingsnis po žingsnio gydą. Čia, sakyčiau, mūsų ateina kaip pagrindinis įgūdis, kad supratimas ir technologijos ir tai, kas vyksta pasaulyje, tiek per naujienų prizmę atrinkti, atfiltruoti, kas svarbu, nes yra labai daug dabar garso tiesiog apie tai ir nu, kas šiandien mes atsidarytume ten turbūt bet kokį naujienų portalą, tenai bus kokie 20%, ten bus informacijos, o kas man svarbu. Pirma, kas svarbu, o tada kas praktiška. Tai mes toks filtras tampame, kuris tada tą atfiltruotą informaciją geba supakuoti taip, kad tai man duotų tuos aha momentus. Ir praktiškai, ką aš galėčiau, tas, kuo galėčiau, kuo didesnę vertę kur. Tai aš sakyčiau, vėl, aš galėčiau čia nu, sakyti, kokie čia mes faini, kaip mes viską mokam, aš labai atvirai mėgstu. Mes esam tokio, neapsimetam, kuo nesam. Nebandom kažką primest. Mes mokame gerai pakuoti informaciją, kad tai būtų naudinga ir vertinga. Jeigu tada iš to kyla kiti poreikiai, mes tada turime tam irgi resursus, bet šitoje vietoje pirmas dalykas yra supratimas. O tada ateina jau ir iškomunikuoto, tada jau šitoje vietoje ateina, kai ateina supratimas, ateina ir poreikis aiškesnis ir patiems žmonėm, ką galima padaryti, tada jau šnekam. Šitą galim, o šitą va negalim, bet galim pasiūlyti. Gerai, Antanai, manau, kad galim dar labai daug kalbėti, bet ir pats turbūt laiko nebeturi labai daug. Mes turim kelis praktinius pavyzdžius, ar mes galėtume pabandyti įeiti tam tikrą vaidmenį. Aš tai vat pradėti noriu nuo to pasyvaus slešas aktyvaus akcininko, kuris jau nėra aktyvioj vadovaujančioj pozicijoj, bet nori stebėti, nori matuoti pulsą, nori gerai sekti vadovybę, nori žiūrėti rezultatus. Kaip jisai praktiškai, kad vat šitų savo tikslus patenkintų, galėtų ar ne
Daug tų tikslų, ne? Jo, ja, bet nu, tai galima, kuris tau patogiausias, aš labiau gal apibūdinu pačią charakteristiką, okay. Nes mes turim žmonių, kurie atsitraukia nuo aktyvios vadovavimo rolės, bet tikrai nėra pasitraukę iš verslo arba sėdi saloj kažkur ir nieko nedaro, bet vat, kokie tie instrumentai galėtų būti, pavyzdžiui, tokio tipo. Mhm. Tai šitoje vietoje turbūt vienas esminių dalykų, kas taps svarbu ateityje, kad tos informacijos bus labai daug ir dabar jos yra labai daug ir tai, kas vyksta įmonėje pačioje. Ir taps tos informacijos, kurie yra reikalinga man paieška. Tai pavyzdžiui, yra Ask PDF, man atrodo, ir pluginas, yra ir įrankiai tokie, bet jų yra galybė kitų. Ar Ask My PDF, bet kurie leidžia labai fainą dalyką daryti. Ir čia GPT pluso versija tą patį, kad aš galiu įmesti PDF'o ar Excel'o failą ir aš galiu su juo kalbėtis. Nes man nebereikia skaityti viso raporto, 70 puslapio, o aš galiu ištraukti tai, kas man svarbu. Arba galiu su juo kalbėtis ir uždavinėti klausimus, arba galiu sakyti, išimk man tą informaciją, kuri pagal šitus kriterijus man yra aktuali ir sudėk ją į tokį pavidalą. Čia vienas konkretus pavyzdys, ane, taupant laiką ir tas informacija, kad mane pasiektų, kuri yra reikalinga realiai. Tai čia ir tie, kurie pateikinėja ir tas, kuris skaito iš esmės, abiem pusėm gali būti. Bet jeigu čia tas yra akcininkas, nu jis tikrai gauna daug tų popierių, daug informacijos, o kas man svarbu. Ištraukia kitas pavyzdys, jeigu aš tingiu ten tuose, noriu stebėti informaciją, bet tenai susitikinimus man eiti man įdomu, galima naudoti arba Zoom'as turi dabar savo Copilot'o, kuris leidžia analizuoti dalykus, arba galima pasakyti, kad okei, okay, dabar integruokit TimeOS, yra toks apsas, kuris ir lietuvių kalba, tarp kitko supranta, ir kuris yra kaip virtualius sekretorių, kurie daro notes'us susitikimo ir išėma tau svarbiausias dalis ir apsako, kas ten buvo kalbėta. Tai jis supranta lietuvių kalbą ir daro tada tas apžvalgas anglų kalbą, TimeOS vadinasi. Ir gali tą daryti, arba tas pats Zoom'as, kuriame irgi dabar atsirado galimybę mokamoj versijoje, kad jis daro tą apžvalgą ir tu gali tada klausti, ar buvau aš paminėtas, arba apie šitą topiką, arba kokie kiti žingsniai buvo numatyti. Tai ten labai geras santraukas tas padaro, kur aš šiau galiu naudoti, kas man naudinga. Jau stupulsą, kiek efektyvų buvo, kiek jo. Vadovai small talkino. Tai tas ir buvo mano komandoje, pavyzdžiui, mes irgi pradėjom naudoti, aš buvau skeptiškas dėl lietuvių kalbos ir nebuvau ten susitikime kažkokiam komandos ir žiūriu, apie ką kalbėjo, sako, o ten vienas sako, buvau čia Anykščiuose tenai ir kažkur, ten kitas sako, aš irgi ten buvau labai patikur, žiūriu, pirmas pusvalandas jie tiesiog apie kur keliau prašnekėjo, sakau, gerai varto. Jo, bet čia ir geras ženklas, jeigu komanda gali ir apie tai pakalbėti. Šiaip čia, aišku, įvairiais pjūviais galima analizuoti, bet iš tikro labai geri kampai, kaip nueiti... Mes tik apie tai ir kalbam. Jo, kaip nueiti pamatuoti pulsą giliau negu net už ataskaitos, ar ne, kurią gauni. Šties įdomu. Dar gal vieną, pasižiūrėkim, kokį nors profilį. Ok, tada Default Data Analytics yra pliuso versijoje dabar atsiradęs labai fainas įrankis, ką jis leidžia daryti. Gal du pjūviai, tai vienas bus techninis, o kitas daugiau soft toksai. Tai čia techninis, kur tada aš jeigu jau turiu duomenis tam tikrus, kur man duoda ataskaitas, arba nu, kaip mums sekėsi tam tikri skaičiai iš įmonės, kokie rezultatai ir taip toliau, galima prašyti, kad jis vizualizuotų tuos duomenis, arba sakytų, okei, okay, tai vėl interpretuotų ir kalbėtis kaip su analitiku. O kas numatoma kitais metais, kas gali būti? O kaip mes galėtume pagerinti? Kokie tavo būtų patarimai, kad mes galėtume va, tai, kas neveikia, optimizuoti, arba tai, kas veikia kartoti? Tai iš esmės tai yra analitinis įrankis, kur mes savo Excel'į įmetam kaip failą, vėlgi atsargiai su duomenimis, kad tai nesimatytų ten ir jautrus ir panašiai, kurie yra, bet iš esmės mes su juo galime kalbėtis kaip su duomenų analitiku ir kad jisai mums duoda insightus tos informacijos, kurias mes galim perkelti į įmonę kaip strategiją. Ir galim sakyti, supakuok dabar va šitus insightus kaip strategiją. Ir vietoj to, ką mes praleistume, ten mokėtume labai daug pinigų kažkokiems tai analitikams, kurie padarytų, pabandom patys pasidaryti su šitais dalykais, nes jis pakankamai tą gerai daro. Ir ta kitas būdas vėl pačiam kaip strategui pasakyti, kad aš dabar nenoriu būti aktyviai įsitraukęs į tą verslo veiklą, bet aš noriu stebėti, kad rezultatai šitai liktų gerai kokybę ir kalbėti su juo kaip su patarėju. Žiūrėk, tu elkis kaip mano mentorius, kuris turi 30 metų patirties rytyje, jis yra pakankamai konservatyvus, bet tuo pačiu ir turi inovatyvų matymą. Kaip sudėliotų man strategiją, kur aš turiu įsitraukti, kur neturiu įsitraukti, kaip tai turėtų atrodyti. Tai tiesiog su juo kalbame šitais klausimais. Tai tie klausimai, kurie kyla mums, arba man, kurie kiltų, pabandykit pirmą pačiam čia GPT užduoti, bet aišku, niuansai prasideda tada, kaip juos formuluoti. Antanai, tai ačiū tau už skirtą laiką. Buvo labai įdomu, laikas prabėgo ir dar turbūt daug ko nepalėtėm, bet bus progų. Aš manau, kad tema išliks aktuali.
stiprybės nesudėkit ten, o kaip tik, kad ugnis taip gražiai rusentų ir judėtumėte į priekį. Ačiū dar kartą. Ačiū.